Labadiena, su jumis kanalas Taro akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra Taro kortų prognozė, kas jūsų laukia kitą savaitę įvairiose gyvenimo srityse. Dėkoju, kad žiūrit, kad prenumeruojat, kas dar neužsiprenumeravote mano kanalo. Tai kviečiu prenumeruoti, tam reikalingas tik elektroninis paštas. Taip jūs galėsite po video komentuoti ir pageidauti kažkokių tai video arba siūlyti kažkokias tai idėjas, kokį video jūs norėtumėte pažiūrėti. Kas nori su manimi susisiekti asmeniškai? Kontaktus galite rasti beveik po kiekvieno video, ten yra mano elektroninis paštas, Facebook, Instagram, taip pat mane galite rasti ir TikTok. Kas pirmą kartą su manim susisiekti planuojate, paprašykite, kad atsiųsčiau jums balso žinutę, kad jūs būtumėte tikri, kad tai tikrai esu aš, kadangi sukčiai kūrė netikras anketas, vagė mano foto, apsimeta manimi ir naudojasi mano pavadinimu, mano vardu Taro akys. Todėl tai yra informacija dėl jūsų pačių saugumo, nes kasdien vis sužinau naujų sukčiavimo atvejų, kad jau kuriami netgi ne Facebook puslapiai, o netgi websaitai. Mano vardu tai yra. Todėl būkite budrus, atidus ir jeigu aš jums jau šiuo balsu atsiųsiu balso žinutę, tada suprasite, kad pataikėte pas mane tuo adresu, kur norėjote pataikyti, juk sukčiai negalės mano balso pakartoti, ar ne? Tai vienas iš apsisaugojimo būdų. O dabar pradedu žiūrėti, kasgi jūsų laukia kitą savaitę, taigi tradiciškai, žinau, kad jums patinka, norite truputėlį žvilgtelt į savo ateitį, į netolimą perspektyvą, taigi ir žiūrim pagal dangaus kūno išsidėstymą kitą savaitę turėtų būti tokia, žinot, pilna netikėtumų. Tie netikėtumai ir siurprizai gali būti tiek teigiami, tiek neigiami. Bet ji to pačiu ir tokia atradimų savaitė. Nauja informacija, kažkokios tai reikalingos žinios gali ateiti pas jūs. Tai čia va, tokiam bendrai paėmus savaitės fonas koks gali būti. O dabar jau pradedu pagal kortas ir koks jūs pats kitą savaitę žmogus. Žiūrėkite, jumise daug jėgos, daug energijos, daug valios jumise bus kitą savaitę. Net tie, kurie nenori kitą savaitę įsitempti ir eikvoti jėgų, matyt bus tam tikros aplinkybės, kurios vis tiek privers tai daryti. Kortai iš esmės yra pozityvi ir jinai sako, kad kitą savaitę, jeigu padarysite viską, kas nuo jūsų priklauso, vėliau neteks gailėtis dėl savo kažkokių tai pasirinkimų ar sprendimų, jūs neturėsite jokių priekaištų savo. Taip pat kitą savaitę galite patirti kažkieno spaudimą. Taip, tai gali būti situacija, kai jums gali norėti krauti kažkokią tai naštą, pareigybės ir įsipareigojimus, kurie jums nepriklauso. Gali būti pojūtis, kad jūs pakliuvote į tokią situaciją, kai jums labai sunku toliau būti tame, tačiau nelengva ir, kaip sakoma, tą visą sunkumą naštą nusimesti ir pakeisti. Galbūt jūs dauguma visą kitą savaitę su tuo tokiu nelabai
labai sunkių vidinių pojūčių judėsite lietai, tačiau naudosite daug pastangų, tai iš karto noriu patarti, kad štai šita korta, kuri čia iškrito 10 lazdų, nerekomenduoja niekada tempti toliau. Kadangi kuo ilgiau tempsite, tuo bus sunkiau, sudėtingiau nusimesti tą naštą laiko atžvilgiu. Jūs prarasite daugiau. Kuo ilgiau dvejosite ir bijosite pakeisti situaciją, tuo labiau bus praradimų, o vėliau vis vien jūs ją norėsite pakeisti. Taip kad, jeigu jaučiate kažkokį tai sunkumą ir jums, pavyzdžiui, nebesinori to daryti, su to žmogum būti, arba, sakykime, jūs padarėt vieną sprendimą, o dabar jaučiat, kad galbūt paskubėjot, galbūt kažkas vat greužia jūs iš vidaus ir galvojat, kad gal vis dėlto ne, bet kaip čia dabar atsisakysi, jau lyg ir sutarta. Bet jeigu jausite šitą, daug kas vat su ta našta tokia vidinė temsit visą savaitę. Bet tie, kas ją nusimesit ir pagalvosit, ir tiek to, praradau ten kažkiek tai galbūt pinigų, praradau ten kažkiek laiko, praradau ten nervų, bet viskas, geriau aš viską užbraukiu ir pradedu iš naujo, ar tai naują sprendimą priimu. Tai va tie išlošite. Tai labai įsiklausykite, savaitė tokia, žinot, yra nevienareikšmiška laukia mūsų visų, todėl įsiklausykite į kortų patarimą. Tai, kas šiandien jau graužia jums iš vidaus kaip kirminas ir jūs vis dar dviejonėse nekeičiat nieko, tai kuo greičiau keiskit, tie būsite labai patenkinti to sprendimu. Žiūriu toliau. Kaip atrodys kitą savaitę, žiūriu jūsų finansai. Jūsų finansus gali įtakoti vyriškis. Jūsų finansus gali įtakoti jūsų mylimas vyriškis. Dar vienas vyriškis, tačiau jau finansinis vyriškis. Galbūt tai koks nors stambus pirkinys. Galbūt kokia stambi organizacija. Pavyzdžiui, bankas. Kas esate skolose, paskolose, gal kitą savaitę, tai irgi kaip našta gali veikti. Galbūt kitiems toks gali būti sunkus sprendimas dėl skolų atidavimo, paskolų mokėjimo. Galbūt sunkumas, kuris susijęs su partneriu. Gali būti sunkumas, kadangi čia du vyriškiai va čia yra finansiniai sferai. Galbūt jūsų gyvenime yra kažkoks tai paradoksas santykių ir jums sunkus sprendimas yra tame. Bet kaip nebebūtų, kitą savaitę du vyriškiai įtaką darys jūsų finansams. Kas tie vyriškiai? Kiekvienam bus skirtingai. Vieniem gali būti draugai, pavyzdžiui, moterims gali būti mylimieji, gali būti, pavyzdžiui, kokie nors tėvas ir brolis irgi, gali būti ten vyras ir dėdė, gali būti tiesiog ten koks nors, sakykime, santechnikas ir autoremontininkas. Ir tai susijęs su pinigais. Todėl stebėkite savo santykį su vyriškuoju pasauliu moteris, o vyrai su savo lyties atstovais, kokie sprendimai, siūlymai, kur keliauja, kaip keliauja, kiek pinigų prašoma. Žodžiu, čia yra finansiniai kanalai susiję su vyriškiais. Tai dar vieną kortą ir padėsiu, kuri parodys, ar tai teigiami ar neigiami. Labai gali būti kažkokie tai pasiūlymai. Pasiūlymai, kvietimai, emocijos, pasimatymai. O kadangi tai yra finansinė vieta, žiūrim, tai gali būti pasiūlymai savo, pavyzdžiui, paslaugų. Pavyzdžiui, pirkite automobilį arba apsilankykit pas mus, dar kažkas tai tokio. Korta nėra jinai
prasta ir gali būti tai sprendžiama ir nuotoliniu būdu. Galbūt jūs žvalgysitės kažkokių tai sprendimo momentų nuotoliniu būdu ir kontaktuosite su vienu su kitu vyriškiu. Gal tai meistras koks nors buto remonto, gal tai dar kažkas nors, pagal šitą kortą gali būti IT specialistas, ten kokį nors internetą gal jums reikia ten įvedinėti, pakeisti ir taip toliau. Tai va, reikalai, darbai, meistrai, pažintis, bet tai kažkodėl susiję su pinigais, per pinigus. Ir dar pasakysiu, mielos moteris, jeigu jau kitą savaitę ir eisite į naujas pažintis, vis dėlto reikėtų atsižvelgti arba kaip nors žvilgtelėti į vyriškio piniginę. Tai toks būtų patarimas. Toliau noriu jums pažiūrėti, kaip dėliosis santykiai ir ryšiai su jūsų pačiais artimiausiais žmonėmis. Šeimyninė korta turėtų dėliotis gerai pagal šitą kortą, emocionaliai, bet tuoj visos kitos kortos papasakos gretutinės įtakas. Žiūrėkite, kažkas iš giminių ar artimų žmonių gali išvykti, išeiti, išvažiuoti. Gal išvažiuoja komandiruoti. Gal važiuoja į kelionę, gal važiuos į kitą šalį, gal su kai kuo pamažės ryšys, kortos emocionalios. Gali būti, kad pajusite, kad kažkas iš artimųjų jumis bando manipuliuoti. Galimai pagal mago kortą kitai savaitei reikalingi amuletai, ritualai, nes, kaip sakiau, savaitė tokia įdomi, gali pateikti staigmenų ir nebūtinai gerų. Tačiau jinai gali ir ta savaitė kitą atverti akis, duoti naujo supratimų, naujos informacijos, naujų polėkių, norų ir naujų tiesiog atradimų. Todėl kita savaitė ryšys bus ne su visais artimais žmonėmis geras, nes arba jūs būsite priversti manipuliuoti jais, arba jie pajausite, kad manipuliuoja jūsų jausmais. Ar tai reiškia, kad santykiai jūsų kažkaip tai nutrūks? Su kai kuo gali ir nutolti. Saulė toliau rodo, kad yra vilties, kad tai bus tik laikina. Tai gali suveikti tik taip kitą savaitę. Taip, kad neįsigaskite, kad kitą savaitę su kažkokiu artimu žmogumi galite patys nebejausti labai jau to artimo ryšio, sakykime, koks jis buvo iki tol. Bet tai bus laikina. Laikina. Po to viskas vėl prašviesėja ir viskas susidėlios į vietas. Kas dėl jūsų namų tradicijų? Namai tradicijos. Namai. Įtaka vėlgi vienokiu ir kitokiu būdu daro vyras. Tai gali būti jūsų vyras, iš tikrųjų, sugyventinis, sutuoktinis, vaikų tėvas. Tai gali būti galų gale jūsų tėvas, senelis, brolis, dėdė. Ir vyriškis daro įtaką jūsų gyvenamajai vietai. Jeigu jūs gyvenate su vyriškiu kažkokiu, tai savaime suprantama. Jeigu jūs, pavyzdžiui, gyvenate, pavyzdžiui, viena ar vienas, tai gali būti užplūsti tokie kažkaip ir prisiminimai. Gal tai tėvų namai, gal į vaikystę ten nuklysite, apie tėvą pagalvosite. Ir toks momentas gali būti. Bet čia susiję su planais, mintimis apie namus konkrečiai kaip pastatą arba kaip vietą, kurioje gyvenate. O jeigu, pavyzdžiui, būtą nuomojate, gal tai yra būto savininkas, jis irgi tiesiogiai kažką tai poveikį darys kitą savaitę.
Dabar atskleiskim kortas plačiau, nes čia gali būti imperatorius ne tik personažas, tai gali būti ir, pavyzdžiui, koks nors valdininkas, pas kurį jūs turėsite eiti, nu, ten, sakykime, kokius nors, nu, nežinau, sutartį perrašyti, skaitiklių, kokių nors vandens, elektros. Irgi taip gali būti, nes žiūrime namus. Toliau jūsų gyvenamą vietą ir namus veiks kažkokia dar moteris. Gal tai jūs? Gal tai prie telefono sėdėsite, prie kompiuterio ir žiūrėsite sąskaitas, kurias reikia apmokėti ir tai yra susijęs su tuo būstu, kuriame gyvenate. Bet tai irgi nieko naujo. Visi taip daro ir tos sąskaitos ateina kasdien. Todėl arba tai personažai, arba tai tiesiog kažkokie tai įstatymai, kurie finansiškai spaudžia jūs tvarkyti kažkokius tai būsto reikalus kitą savaitę. Dar vienas kažkodėl tai personažas. O gal jūsų namuose kitą savaitę lankysis žmonės, daugiau žmonių, daug žmonių. Gal gausite kažkokių tai kvietimų, pasiūlymų, arba sakys, va mes atvažiuojam, kažkokie draugai, giminaičiai, gal sakys, jau mes norim pas tave užsukti į svečius. Irgi gali būti, nes čia jums iškrito trys personažai ir emocija. Kažkokie tai pasiūlymai. O gal tai būtų pirkimas, pardavimas, kam aktualu tai yra kaip būsto klausimas. Gal nuoma, o gal kelis tenai, sakykim, dalinsitės būsą kokį per pus namą ir nuomuositės. Irgi kaip variantas. Ir vėl, kiek aš bemaišyčiau kortas, krenta personažai. Vėl moteris. Iškrito kaip lyg ir dvi moteris, du vyrai. Galbūt vakarėlį kokį rengsite savo namuose arba papulsite į kažkieno tai namus. Vis dėlto kortas tokio siužeto neišdėsto dėl namų, jos labiau rodo, kad jūsų būstą ir gyvenamą vietą labai kitą savaitę veiks tiesiog žmonės, ar jie draugai, ar jie giminaičiai, ar tai kaimynai, ar valdininkai, ar tai kokie nuomininkai. Nu, žiūrėkite, niekur jūs matyti iš to būsto nepasidėsite kitą savaitę. Jūs būsite prirakinti grandinėmis, jums patinka, ten nepatinka, kaip jūs ten gyvenate, su kuo gyvenate. Jūs matyt liksite vis vien toje pozicijoje, nes jūs bijosite kažką pakeisti. Nors tie, kurie gyvenate ne ten, kur norite gyventi, ne su tais žmonėmis, su kuriais norite gyventi, ne tam name, ne tam mieste, ne tam aukšte, ne tam rajone, tai dauguma bijosite keisti kažką, prisiminkim, ką kortos pradžiai sakė. Tie, kas keisti nepabijos, tai labai džiaugsis pasiryžimu kažką keisti. Galimai tai susiję yra su gyvenamąja vieta. Galbūt jūs gyvenate, pavyzdžiui, vyriškio namuose ir neturite kur dabar išeiti. Gal jūs gyvenate Anytos uošvių namuose ir irgi norėtumėte išeiti, nėra kur kaip. Nu, daug variantų. Savo tėvų gal namuose gyvenate ir turite pagal jų taisyklės gyventi, nes tai jų namai. Tai va toks nevienareikšmiškas čia momentėlis, kuris jau kviečia jūs ryštis išeiti, ryštis keisti, ryštis kažką daryti ir nebūti va toje priklausomybėje, kurią Bafometas čia jisai demonstruoja, kas yra susiję su gyvenamąja vieta. Pažvelkime į santykius ir meilę, kokia nuotaika sklando kitą savaitę meilės fronte. Kažkokia tai moteriškė. Jeigu čia žiūrėti jos kaip iš šono įtaką, tai pasisaugokit kokiu nors jo buvusiųjų. Vyriškiai pasisaugokit savo buvusiųjų. Pasisaugokite, sakykime, vyro sesers, vyro mamos, vyro tetos.
tai gali labai daryti įtaką didelę tokia moteris santykiams. Na, o jeigu jūs pati priklausote oro stichijai arba esate gimusi pavasarį, tai matyt, meilės fronte būsite aktyvi ir labai daug kas priklausys nuo jūsų pačios. Viskas eisis lietokai, ramia, tačiau atrodys kitą savaitę, kad lyg užtikrinta vaga ir daug ką reikės spręsti racionaliai. Kol kas matosi emocijų mažai, spręsis finansiniai reikalai, kai kam skyrybų, vedybų, pinigų pavedimo, elementų, namų dalybų, į, nežinau, sužadėtuvių, bendro gyvenimo, būsto pirkimo ir taip toliau. Tai kas ten, kur porai jau reikia spręsti kažkokius tai klausimus lygyje, kuriame jau įsikiša kažkokie tai dokumentai, va čia reikėtų sunerimti ir būti atsargiems. Todėl, kad nereikėtų mąstyti, kad ai, aš myliu, aš pasitikiu, mano pinigai tai ir jo pinigai, jis manęs niekada neapgaus, aš niekada nenukentėsiu, tai mano žmogus. Tai čia gali būti toks apgaulingas momentėlis. Todėl kitą savaitę meilės srityje skubėti su kažkokiais tai rimtais finansiniais klausimais nereikėtų. Todėl, kad kitą savaitę rodo, lyg jūs turėtumėt būti kaip ir geroj pozicijoje, jeigu kažkokie blogiečiai, nu, sąlyginai blogiečiai, negatyvios įtakos, piktų moterų apkalbos, pikti žvilgsniai, sakykime, jaučiat, kad kenkia jūsų santykiams, meiliai, tai jūs labai lengvai juos atmušite ir apsiginsite. Prisiminkite, dar čia užuomina buvo, kad būtinai reikia nešioti apsaugą, amuletus, nes dabar jau tamsusis periodas, visas negatyvas yra labai suaktyvėjęs, jau per visą žiemą jis bus aktyvesnis, negu buvo iki, sakykime, šio šabašo, prie kurio jūs jungiatės ir, sakykime taip, tamsusis periodas ruduo žiema, va tais tamsiaisiais periodais reikia būti saugesniems ir atsargesniems. Tačiau rodo, apsiginsite. Gali būti nauja pažintis, kai kam neštumo klausimai, reikalai su jūsų bendrais ir netgi nebendrais vaikais. Tačiau toks adrenalino dozė, kam aktualu nauja pažintis, tai bus didžiulė adrenalino dozė ir didžiulis pojūtis fiziniai traukai. Gali labai traukti naujai sutiktas žmogus ir jums gali atrodyti, kad tai jis, kad tai mano meilė. Todėl, kad jisai jums vizualiai labai patiks, aktyvus ir jums norėsis dėl to žmogaus, dėl tos pažinties tiesiog kovoti. Tiek kovoti ir konkuruoti. Pažiūrėsiu, ar verta. Žinot, turėkite omeny, kad romantiką jūs ir taip turėsite. Kovoti jums nereikia. Nauja pažintis, jinai ves toliau prie romantinių santykių ir prie to romantinio pojūčio, kurio galbūt kai kas pasilgote, galbūt kai kam trūksta to pojūčio. Tai daug kas turi šansą kitą savaitę tą romantinį pojūtį patirti. Jolab primenu, kad čia, ypač moterims, čia krito du vyriškiai, kurie kažkaip tai darys įtaką ir galima pažinti susirašinėjimai. Tai tas romantizmo atspalvis, jisai kitą savaitę gali suaktyvėti. Tačiau kortos dar nieko nežada, kad tai prasitęs kažkiek tai labai rimtai ir ilgai. Tačiau kortos yra gražios, malonios. Ir mes jas žiūrim dabar tik kitai savaitei.
Dabar darbiniai klausimai, verslo darbo klausimai, ta veikla, iš kurios jūs uždirbate pinigus. Trupučiuką sukaustimą rodo, atrodo, kad jūs būsite tokioje situacijoje, kad nei pirmin, nei atgal. O gal patys norėsite priimti kitą savaitę kaip aukos vaidmenį ir ieškoti aplink kaltų. Taip pat darbinė korta matot, kaip meistras nepakeldamas galvos kala pinigėlį. Tai vat jums nebus kitos išeities tie, kas dirbate, kaip kitą savaitę, kažkur galbūt net mažam kabinete arba nedideliai darbo vietelį, o tą pinigėlį kalti, kažką daryti, susikaupus sėdėti ir dirbti ir vertinti toliau, ką uždirbate. Įtaka, kas turit vaikų, gali daryti vaikai, reikia galvojat, kaip aš nedirbsiu, reikia vaikam pinigų, reikia nupirkti tą, reikia aną, suprantat, tokias, va. Ir toliau tos idėjos ir mintis, kad aš galbūt kažką norėčiau pakeisti, galbūt darbe reikėtų tobulinti, galbūt dar kažką daryti, jos nukeliamos toliau, žodžiu, jūs liekate sukaustyti tame darbe kitą savaitę, bet su viltimi, kad kažkas pasikeis ir vieną dieną bus lengviau, negu štai toje pirmoje kortoje. Bet primenu pradžią, ką kortos sakė pradžioje. Jeigu jūs jau ilgą laiką dedate visas jėgas, bet yra pojūtis, kad vis tiek tai ne jūsų darbas, tai ne jūsų vieta, aš per ilgai čia, nujaučiu, kad tai, kad aš ne savo vietoje esu. Tai būtų vis dėlto gerai, kad jūs bent jau kitą savaitę pradėtumėt, va čia kaip rodo, įvertinti ir bent jau planuoti tas permainas, jeigu jau ir nepakeisit kitą savaitę darbo, nes čia rodo, kad gan statiškos tokios kortos pririštos, labai sunku pakeisti kitą savaitę kažką bus, bet tie, kas ryšitės, bent jau žingsnį naujoms permainoms ir planams duosite, tai jūs tikrai, tikrai išlošite. Tai štai tokia darbinė aplinka su darbo kortomis, tai jinai bent jau darbą žada, ar ne? Darbą žada tie, kas dirbate, o tie, kas darbo paieškose esate, tai rodo viltį darbui gauti, bet dar nerodo, kad jūs jau imate ir dirbate kitą savaitę, tačiau viltį, kad galima gauti tai, ko jūs norite. Įmanoma, va, tą viltį sugauti ir tikėtis kažkokio tai pasiūlymo galima, bet dar neužtikrinta niekas, dar tik tokie kaip pažadai. Tai va, tokia energija. Kas dėl, pavyzdžiui, konkurentų, pažiūrėkime, kaip konkurentai jūsų, bet kokioj srity, jūsų konkurentai kaip kitą savaitę, oi, išgi sakau, kitą savaitę tokia ne viena reikšmiška, kitą savaitę jūsų konkurentai bus labai, labai, matote, nusiteikę konfrontuoti, gali labai, labai eiti tokie, žinot, kaip prieš vėją, o čia yra toks labai aštrus riteris. Greitas riteris, konkurentai gali būti greiti, apsukrus, gali kažką tokio pasakyti labai nemalonaus, galite su jais įsivelti į konfliktą, gali jūs provokuoti, gali bręsti kažkoks vidinis konfliktas. Taip pat jie, jūsų konkurentai, jeigu nebus atviros kovos, tai labai turės kitą savaitę didžiulį vidinį pyktį, didelę vidinę agresiją. Primenu, amuletai kitą savaitę būtini, o kas jau mastote, kad reikia ir ritualo, ritualas irgi dar geriau. Taip, va, matote, saugotis reikės konkurenčių, tokių va, momentų, kad būt tiesiog už tvoros, kad nebūtumėt
kaip ten sako, nuogas laukia be jokio ginklo ir iš bet kokios pusės galite būti užpultas. Tai taip, įspėjimą gavote. Toliau, ar bus kažkokių tai, sakykime, momentų, kurios transformuoti gali jūsų gyvenimą. Galite pakliūti į situaciją, kai galite pasijausti auka. Manipuliacinių čia momentų mačiau. Tai pasakysiu taip, jūs puikiai turbūt žinote, kas domitės ir taro, ar ten psichologiniais momentais. O čia yra aukos momentas, kaip jūs galite būti vilioti į aukos vaidmenį. Galite net nesusigaudyti, kad taip yra. Tai gali daryti kažkokia tai moteris, tai gali būti per šansus pinigus daryti. Žiūrėkit, jeigu jūs jaučiat kaltę, bendraujat su to žmogumi ir jaučiat kaltę, tai suprasit, kad tas žmogus jumis manipuliuoja. Tai tik iš to galima greit atskirti, kad jumis yra manipuliuojama, jeigu jums sukelia tas žmogus kaltės jausmą. Atsimenate, kai aš sakiau, kad su finansais kitą savaitę atsargiai. Neskubėkite kažkokių tai planų. Tai va čia gali kitą savaitę kažkokia tai moteris jūs priversti jaustis kaltu, įvairyti arba kalta nei pirmin, nei atgal ir prašys kažkokio tai šanso, o gal pinigų paskolinti, o kažką duoti, perleisti, pagelbėti. Galite iš jos gauti kažkokią tai žinę, pranešimą, jinai gali būti netgi giminaitė. Ir jums gali būti labai sunku atsisakyti, nes jinai ten, pavyzdžiui, sakys, aš negalvojau, kad tu man gali nepadėti, juk ten tu, sakykime, maniau, kad tu padorus žmogus ir taip toliau. Suprantate, gali, va tai yra visokiausias tokios psichologinės manipulacijos, į kurias gali įtraukti kitą savaitę jūs moteris. Nenustebkite, kad tai gali būti netgi labai artima jums moteris, pavyzdžiui, mama, sesuo, močiutė, teta, gali tai būti ir anyta, gali būti moteris, su kuria jūs, pavyzdžiui, ten labai artimos, kažkokiais kitais ryšiais esate. Tai va, būkit tam pasiruošę. Ar jūs saugos kitą savaitę aukštesnės jėgos? Deja, sakau, periodas nelengvas, todėl mums patiems, mūsų pačių reikalas dabar yra, matot, ir dar mėnulis, tamsos. Nu, dabar ta savaitė tokia bus užtemimų koridoriai ir taip toliau, aš pradžioje sakiau, gali pateikti ir nemalonių siurprizų, bet gali būti kitą savaitę atradimų tokių, kurie vers daryti kažkokius sprendimus ir pokyčius. Taip kad tamsuma, mėnulis, tamsuma, tai gali būti mus mesti iš vėžių ir neleisti racionaliai mąstyti. Todėl atsargiai susikaupkite. Emocijos, blogos emocijos gali imti viršų. Stenkimės mąstyti, susigaudyti, kur yra mūsų sveikas protas, kad neužvaldytų emocijos. Tai tada sprendimai bus mūsų neteisingi. Ar pildysis užmanimai kitos savaitės? Yra tendencijų, kad gali pildytis. Bet tai turi būti, kaip aš ką tik pasakiau, šaltas protas. Jei kam veiks kitą savaitę šaltas protas ir nepasiduosite emociniam užvaldymui, jokiem negatyvam, tiem taip. Tie, kas sugeba išjungti emocijas ir šaltų protų racionaliai spręsti įvairiausias peripetijas, kurias kitą savaitę mums atneš, tai tiems viskas tvarkoj. Jūs netgi pasieksite, matot,
Pirma korta buvo valios korta, jėgos korta. Tai susikoncentruosit į šaltą protą, racionalų mąstymą, padarysit viską, kas yra jūsų galioje, kas nuo jūsų priklauso. Ir taip, taip, jūsų savaitės planai tada gali būti pasiekti. Bet jeigu ne, na, čia buvo tokių kortų, kaip ką tik aiškinau, pakaruoklis, sustojimas, aukos vaidmuo, pasinėrimas į emocijas, tada jau supraskite, kad galite ir nuklysti nuo savo savaitės tam tikrų užsibrėžtų tikslų. Dabar kaip veiks jūsų socialinė aplinka, pažiūrėsiu. Kantrybės pareikalaus, kantrybės. Galite išgirsti kažkokių tai pamokymų. Galbūt kantriai stebėsite kažkino, sakykime, nešamą kažkokią tai žodį ar idėją. Taigi, sakau, kita savaitė yra ir atradimų, žinių savaitė. Ir tai labai gerai. Tai duos jums jėgos ir kaip susitvarkyti su savimi, kaip save valdyti. Gan gerai veiks socialinė aplinka, nes jūs suprasite, iš kur kur imti tas žinias ir kieno klausytis, iš kur gauti pastiprinimą. Ir pažiūriu dar, kas gali jums labai labai trukdyti kitą savaitę. Tai čia plačiaja prasme, tiek jūsų vidiniai kažkokie kompleksai, tiek žmonės, situacijos, kas gali jums trukdyti. Jums gali trukdyti jūsų žinių stoka, meistriškumo stoka, įsilavinimo stoka. Todėl aš sakau, kitą savaitę ieškokit žinių, gerkit žinias, ieškokit naujų atradimų ir per tas žinias, per naują informaciją jūs galėsite padaryti savo gyvenime pasikeitimus kitą savaitę. O trukdyti gali bendradarbiai, gali trukdyti labiau kvalifikuoti bendradarbiai, gali trukdyti kažkokie tai užkulisiai, gali trukdyti impulsyvumas. Kodėl šis sako kantrybės, reikia kantrybės kitą savaitę. Trukdys impulsyvumas, trukdys per didelis santykiuose aistringumas, pavydas, prisigalvojimas, į galvą lįs įvairiausios mintys. Kartais atrodys viskas juodžiau, negu yra iš tikrųjų. Taipgi, ką ašgi sakau, reikės kitą savaitę valdyti savo mintis, valdyti emocijas, mąstyti racionaliai. Ir tada išvengsite labai daug nemalonumų, kurie yra galimi kitą savaitę. Bet tai labai, matot, priklauso nuo jūsų emocinės būsenos ir vidinio balanso. Tie, kas tą balansą sugebėsite kitą savaitę laikyti, tai gali būti net labai labai gera savaitė, nes čia yra netgi svajonių pasiekimo korta, svajonių išsipildymo ir pasimėgavimo rezultatais korta. Tai va tokia kita savaitė, kas sugavot savo informaciją, kam rezonavo, tai va ypatingai į tuos taškus ir atkreipkite dėmesį. Vadinasi, šeimo, ta dalis informacijos būtent jums. O aš baigdama dėkoju, kad žiūrėjote, kad rašote ilgus komentarus, kurie ilgesni negu 7 žodžiai. Tokie ilgi komentarai padeda palaikyti šį kanalą. Todėl ir toliau prašau rašyti ilgus komentarus. O jeigu neturite ką parašyti, tiesiog įklijuokite eilėraštį, pasaką, dėkite daug kažkokių tenai, sakykime, ikonėlių, širdelių, gelyčių, žvaigždučių. Nesvarbu. Svarbu, kad būtų ilgesnis komentaras. Ir ačiū jums labai tiems, kurie tai darote. Aš jūs visus apkabinu, linkiu ramios su pusiausvyra savaitės. Būkit laimingi, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.